a little longer. I know you have to go home too. Silpna? O, ne, mes akmenis. O, ką, žiūrėk, žilvinėlį. Nutrauk žilvinėlį, greit. O kaip jūs blogai atrodo, kai tai darote? Aš tik labai vyrišku pasijaučiau. Tas žmogus pasaulio ir Europos kartingo čempionas Simas Juodviršis. Kandidatas. Šiandien rekordų nemušim, aišku, bet manau viskas bus gerai. Svarbiausiai išlaikyti mašiną, nesudaužytą, viskas tvarkingai veiktų ir lauksim kitų dienų ir kovosim dėl pirmos vietos. Antautas vairas, link koją. Randi sankabas? Ten tas po kairį pedalas. Sankabas, paspaus. Durys. Va. Nu gerai, paleid. Stok. Jau leis sankabas. Na, ir tu žiūrėk, visų to. Viskas gerai. Svarbiausia yra pasidaryti fotkės, kol dar nevažiavo mašina. Kartais gali nesuspėti nusifotkėti, bet... Follow me. Tai va, 2013 metų, 40 000 nuvažiavus, ieško naujo šeimininko. Tai gal kažkam aktualu skambinkit, man, žinot, mane vis tiek susirasit Facebook'e. Stay a little longer. I know you have to go home too. Pasirodo gan greita mašina, gerai valdas, bet aišku, dar reikia šitai trasai truputį pareguliuoti, truputį priekį pakeisti, nes neužtenka posūkio vidury, tai žiūrėsim, ką kiti Dainius ir Andrius nuspręs ir tiesiog reiks kažkokį setupą padaryti, kad dar būtų galima greičiau važiuoti. Ir matau, rikiuotį gan neblogai randamės, palyginus nieko neprarandam nuo Porsche ir tiesiog reikia išsaugoti mašiną iki varžybų ir varžybose viskas paaiškės.
Tai galvoju, kelinta ketvirta mašina per šiemet, visos jos elgiasi kitaip. Automatiškai prie kiekvienos reikia prisitaikyti kažkiek pačiam, kažkiek ją reikia pritaikyti prie savęs. Tai su komanda dabar tiesiog dirbom šiek tiek su reguliavimais, nes turim tokio nestabilumo mašinoje, jinai važiuoja ir tiesiog yra šiek tiek palėtintas reagavimas jos į vairo pasukimą. Tai toksai papildomų rizikų atsiranda, bet aš manau, kad taip po trupučiuką, plus trasa yra purvina vis dar. Tai reikia neskubėti, kol daugiau tų ratų dalyviai visi prisuks ir jinai prasivalys. Tai viskas bus gerai.